Vienas iš dalykų, kuriuos aš pastebiu auditorijose, kurios klausia manęs apie populiacijas, yra tai, kad žmonės neturi jokio supratimo ir suvokimo, kaip iš tiesų pasaulis veikia. Visų pirma, jie net nežino, kaip pasaulis veikia. Tuo pačiu jie neturi to paties suvokimo, kurį turiu aš. Šios žemės populiacijos gyvuoja ir gyvavo jau 3 milijardus metų. Pamatinis principas, pagal kurį jos gyvuoja, yra stulbinamai paprastas. Populiacijos balansuoja viena kita, nes jos yra tiesiog balansas tarp maisto ir juo mintančių. Kalbant paprasčiau, kai tam tikra populiacija tam tikroje bendruomenėje užauga kiek didesnė, ji tiesiog suvartoja savo maistą. O tai reiškia, kad maisto sumažėja. Tuo tarpu valgytojo populiacija sumažėja taip pat. O kai valgytojo populiacija sumažėja, tada maisto populiacija padidėja. Maisto populiacijai padidėjus, seka valgytojo populiacijos augimas. Padidėjus valgytojo populiacijai, vėl sumažėja maisto populiacija. And so you have a perpetual balancing of populations as one goes up, the other goes down, it goes down, the other one comes, follows it down, and then the other comes up, and this one follows it up, and so on. And everything stays in balance this way. And the reason that I drag God into this statement is seka kitos augimas ir taip toliau. Tokiu būdu viskas savaime susibalansuoja. Minint Dievą, kadangi ši sistema yra pati save sureguliuojanti, Dievui nėra jokio reikalo įsikišti ir sakyti, jergutėliau šitą populiaciją mažėja, reikia siųsti jiems daugiau maisto. Tam tiesiog nėra jokio reikalo, nes šita sistema yra pati save susireguliuojanti. Kai aš rašiau Izmaelį, aš tai žinojau, kadangi aš truputį studijavau ekologiją ir tai yra ekologijos abėcėlė. Aš žinojau, kaip tai veikia. Maniau, kad bus labai lengva pateikti šią mintį, bet net nemaniau, koks tas faktas bus jaudinantis ir kaip sunku tai bus padaryti. Visose mano knygose būtent ši tema ir yra labiausiai jaudinanti. Ir tai yra todėl, kad nėra jokio supratimo, kaip ši sistema veikia. Ir kad ji veikia nepriekaištingai. Ji visada veikia. Ji veikia 3 milijardus metų. Žmonių populiacijos atveju. Būtent mūsų kultūrinė grupė atrado būdą, kaip įveikti neigiamojo grįžtamojo ryšio sistemą, kuri galiojo šioje planetoje. Taigi vietoj to, kad žmonių populiacijai išaugus maisto ištekliai mažėtų, mes tiesiog užauginame daugiau maisto, ko pasekoje žmonių populiacija gali didėti toliau. Ir vietoj to, kad susimastytume apie populiacijos mažinimą, nes mūsų maisto ištekliai mažėja, mes tiesiog užauginame dar daugiau maisto. Taip mes turime daugiau maisto, daugiau žmonių, daugiau maisto, daugiau žmonių, daugiau maisto, dar daugiau žmonių.
Štai taip mes ir atėjome iki to taško, kuriame esame dabar. Žmonėms ši mintis atrodo nesuprantama. Jie netiki, kad jei nustotume didinti maisto išteklius didėjant žmonių populiacijai, tai nebūtų didelio badmečio. Jei mes nustosime lenktyniauti tarp maisto gamybos ir populiacijos augimo, mes negalime tęsti šių lenktynių. Žmonės mano, kad tai bus katastrofa mūsų rasei. Nors žino, kad visoms kitoms rūšims tai jokia katastrofa. Jų populiacija priklauso nuo maisto kiekio. Bet dauguma žmonių įtikinti, kad tai mums sukeltų katastrofą. Tai daktaras Alanas Thornhillas, ekologijos ir evoliucinės biologijos profesorius iš Rice universiteto Hjustone. Mano specializacija – biologijos išsaugojimas. Dėstau ekologiją ir biologijos evoliuciją, bet labiausiai domiuosi bioįvairovės išsaugojimu, pritaikant ekologijos ir biologijos pagrindus. Daug metų paskiriu šiai problemai spręsti. Mes nuolatos stengiamės paversti planetos biomasę į žmonių masę. Kai visa biomasės įvairovė paverčiama žmonių masę, turim daug žmonių, bet mažiau erelių, mažiau žolės, sraigių, aštuonkojų ir viso kito. Kai mes naudojame žemę, išteklius, augalų ir gyvūnų arealus, gėlą vandenį, orą, tai užkerta kelią visiems kitiems naudotis šiais gamtos turtais. It must limit their access because we are restricting access for our use only. And the bigger bite that we take out of the dinner plate that is the world, the less there is for every other critter and plant on the planet to eat from. Turning human mass into larger human mass is always at the expense of the rest of the biomass on the planet. And so as a conservation biologist, my mission is clear. The application of ecological principles to the protection of biodiversity is helping people to understand that as we consume more, kuo daugiau and mes as we add more people to vartosim the planet, ir kuo daugiau bus žemėje we žmonių, are limiting, tuo labiau mes reducing, sumažinsim, driving to ribosim extinction the ir vesim prie biodiversity of the išnykimo planet. planetos bioįvairovę. And while we may Ir ask jei ourselves, well, klausime what's the savęs, point? Why koks do to we need tikslas, kam to reikia, 100,000 kam mums reikia 100 species of tūkstančių sraigių rūšių, snail? That's not ne really čia problema. the issue here. It's not what Mums we nereikia need as rūšių in numbers of skaičiaus. species. What we Mums need reikia is the pilnos entire biosferos, biosphere which kuri supports palaiko life. gyvybę. Because if it Nes jei doesn't ji neveiks function tinkamai, kad properly to palaikytų support gyvybę, life, it ji doesn't neveiks function tinkamai, properly kad to support palaikytų ir us. mus. And what we are literally doing is taking the Ir šiuo bricks metu out of mes the building tiesiog imame beneath us. plytes iš pastato, And kuriame ultimately, patys the gyvename, building will be kol unstable. pagaliau pastatas taps nestabilus. So how many of those Mes bricks need negalime to stay in atsakyti